Labas vakaras, publika! Sveiki atvykę į intelektinį socialinį šou Ja, nušaus! Kas tai galėtų būti, neaišku? Nesijaudinkite, apsėsime be smurto. Bet prieš tai pasižiūrėkite, kas laukia jūsų šiame epizode. Kodėl? Sakyk, kas yra? Gavau šiandien galvą. Jam bus truputėlį sunkiau ir viskas priklausys nuo to, kokioje pozicijoje jisai bus. Įdomu žiūrėti, kaip mane bando kažkas nugesinti. Aš noriu nušauti, mane apkaltinai, tu begėdė. Žmona pasakė, kad aš esu kaip moteris. Aš jai pritariu. Šiam žaidimui tikiuosi ką nors parskers, ką nors pagydyti, su kažkuo tai susibičiuliauti, kad turėčiau ką veikti rytoj. Greičiausiai teko girdėti jums žaidimą Mafija. Tai socialinis strateginis žaidimas, kuriame žaidėjai slapta atlieka mafijos arba miestiečių vaidmenis ir stengiasi vieni kitus pergudrauti. Miestiečiai bando atpažinti ir pašalinti mafijos narius, o mafija slapta mažina miestiečių skaičių, kol įgyja daugumą. Žaidėjų yra 10. 7 gerieji miestiečiai ir 3 mafijos atstovai. Viso žaidimo metu girdėsite skaičius, kurie nusako žaidėjo numerį ar tiesiog eiliškumą žaidime. Numeriai reikalingi tiksliai neverbaliniai komunikacijai nakties metu. Dienos fazėje jie padeda diskutuojant, kai kalbama apie vieną ar kitą žaidėją. Pala, susimastėte, kodėl nuo 10 iki 1? Neieškokit čia prasmių, gerai? Man jie sėdi iš kairės į dešinę, tai nuo 1 iki 10. Jūs, kai žiūrite, tai atrodo, kad nuo 10 iki 1. Gerai, pats susipainiau, nekelkit klausimų ten, kur nereikia. Žiūrim toliau. Na, o dabar pasižiūrėkime, kokiegi dalyviai laukia jūsų šioje laidoje. Pirmas iš čia – Renaldas. Sveiki, mano vardas Renaldas, man 38 metai, esu iš Kauno. Kaip išduoda mano plaukai, jie yra ganėtinai nušviesėję, tai aš esu logistikos vadybininkas. Sprendžiu daug dalykų ir atnešu kalėdas neretai žmonėms. Buvo 2 opcijos šiandien. Arba eiti į bažnyčią, arba į šitą žaidimą. Tai bažnyčią neėjom, tai atvykom čionais. Tai tikiuosi kažkaip kitaip praleisti laiką be bažnyčio šiandien. Įdomiausias faktas apie mane, tai apie save visą laiką sunku pasakyti arba sunku save matyti. Aš paklausiau žmonos, o žmona pasakė, kad aš esu kaip moteris. Aš jai pritariu, reiškia, aš galiu daryti 2 arba daugiau dalykų vienu metu. Tai va toks faktas apie mane. Šiame žaidime, kad žiūrovams būtų įdomiau stebėti ir analizuoti visą esamą situaciją, dalyvauja ir vienas žinomiausių Lietuvos veidoskaitos ekspertų Žydrūnas Sadauskas. Jis žaidimo metu nežino, kas yra kas. Keletą žodžių apie Renaldą, tai 2 dalykai tikriausiai yra svarbus. Renaldas turi labai gerus adaptacinius gebėjimus, tai reiškia yra žmogus, kuris kasdienybę eidamas sunkiai sutinka kliūtį. Ir jeigu netgi išlenda kažkokia tai pakankamai sunkia kliūtis, jis yra tas, kuris labai greitai adaptuojasi, prie bet ko prisitaiko. Iš kitos pusės, ta prasme, turi savo viduje tokį, galima pasakyti, filosofo kampą ir jisai bus tas, kuris, jeigu žais šitam žaidime, jisai ieškos kažkokios strategijos, prasmės, kampo, kaip tai galima nulaužti ir panašiai ir panašiai. Taip pat tokį mes turime, reiškia, kombinaciją, kuri vadinasi inžinierius ir žmogus, kuris greitai adaptuojasi, tai mes gausime, reiškia, derybininkas, brūkšnys, inžinierius. Mano vardas Renaldas, esu logistikos specialistas, vadybininkas. Šitai bendruomeniai puikiai galiu lavonus suorganizuoti, kaip pervežti. Čia be problemų. Lina, kiek metų, jeigu galima, 35+, kai sakoma. Miestas Kaunas, gimtasis, mylimasis ir pats pačiausias. Kirpėjas / apskaitininkė. Pasibūti su kitais žmonėm, kitoje aplinkoje ir padaryti tai, ko dar nesudarius. Vėluoju visur ir visada. Tai labiausiai nervina mano vyrą, kuris va ten stovi ir nervuojas ir visą kelią nervavos, kol važiavam čia. Draugus, šeimą. Bet ta prasme visi žino, kad aš tiesiog vėluoju visur ir visada. Tai keletą žodžių apie Liną. Jeigu būtų tokia, nežinau, sąlyga arba konkursas, mes rinktumėm universalią moterį, tai Lina tikrai būtų komisijos pirmininkė. Tikriausiai visus nustebino tas momentas, kad jinai yra ir grožio specialistė, ir tuo pačiu apskaitininkė, ir tai nebereikalo. Lina turi labai daug talentų ir kartais turi tą problemą, kad nežino, kaip tos visus talentus išnaudoti tuo pačiu metu. Tai Linai turėti 2-3 darbus vienu metu yra tiesiog norma ir kartas nuo karto, kai jai atsibosta kažkuris iš tų darbų, jinai galvoja, ką dar aš norėčiau išbandyti šitam gyvenime. Tai manau, kad šitas žaidimas Linai yra nuotykis. Jinai atėjo paieškoti naujų spalvų savo gyvenime.
Ir jeigu dabar sugrįšim trumpam prie Linos vyro, kuris labai ten pyko, priekaištavo, kai jie važiavo šitą žaidimą, tai manau, kad jos vyras turėtų bučiuoti Linai ranką ir kada bus jų metinių jubiliejus, jisai turėtų pirkti medalį jai, nes tik jos dėka jo gyvenime yra spalvos. Nu, spalvonų galbūt nedažysiu, bet miestelio gyventojai tikrai bus gražus. Tai mano vardas yra Ernesta, aš esu iš Kauno, man 39 metai. Aš esu įmonės teisininkė, tokia ir profesija, o iš šito žaidimo tikiuosi man apskritai mafija labai patinka, bet nesu daug žaidžiusi, bet labai traukia, labai patinka. Tai noriu dar ir save išjausti dar kartelį, pažaisti ir iš tikrųjų, kad kuo daugiau pamatytų, gal sužinotų draugų, žmonių aplinkinių ir nepažįstamų ir įsitrauktų. Nesu linksmas žmogus, juokingas, mėgstu pajuokinti. Aš nežinau, ar jūs mano pasisakymą apie Ernestą matysit prieš Ernestą ar po to, kai pakalbės Ernestą, bet jeigu truputėlį sugrįšit, jeigu įmanoma yra prasisukti ir pasižiūrėsite Ernestą, kreipkite tik tai vieną dėmesį, jos akis. Jos akis dirbtinai, specialiai visada yra truputėlį primerktos, o tai rodo, ta prasme, kad Ernesta yra labai gerai pastebinti smulkias detalės, niuansus, o tai, ko jai reikia. Aš suprantu ją kaip teisininkę, bet šitam žaidime, ta prasme, tai bus kietas riešutėlis, už tai, kad jin turi jau išdirbtą gebėjimą ir tuo pačiu aš manau, kad subjektyviai jinai atėjo čia, būtent palavinti šito gebėjimo, pastebėti tuos niuansus. Tai galiu naudinga būti ir prieš, ir po, nes arba įsiaiškinti padėti, arba išsukti. Esu Aurelijus Daškevičius iš Kauno, esu iš garsios Kauno giminės, 6 metai. Mano profesija yra užsiimti nekilnojamu turtu, įrengti naujoviškas žaidimo aikšteles, golfo žaidimo aikšteles privačiuose kiemuose. Šiam žaidimui tikiuosi ką nors parskers, ką nors pagydyti, su kažkuo tai susibičiuliauti, kad turėčiau ką veikti rytoj. Šiais metais pravažiavau F1 McLareno komandai, kuri laimėjo konstruktorių taurę, greičiausiai dėl to, kad aš prisidėjau. Aurelijus, žmogus orkestras. Žmogus orkestras tai reiškia, kad jeigu mes sužinotumėm Aurelijos biografiją, tai jinai būtų, aš švelniai pasakysiu, labai spalvota. Ne dėl to, kad jisai daro golfo aikšteles, bet dėl to, kad jisai gyvenime yra nuveikęs labai daug. Ir nežinau, galiu sakyti kamerą, bet yra anglų kalboje toks terminas, kuris vadinasi conmaster. Conmaster tai reiškia žmogus, kuris sugeba tau kažką tai įsiūlyti, ko galbūt nebūtinai tau šiandieną reikia. Nesuprask, Aurelijau, kreivai, nekaltint tavęs kažkuom tai. Bet prieš tai aš rinkausi vieną kandidatą į laimėtojus, dabar aš jau turiu naują, nes čia yra žmogus, kuris gali būti bet kuo. Esu Aurelijus. Užsiimu nekilnojamo turto nuoma. Ir ten žmonės veikia įvairius dalykus tose vietose, kurias aš nuomoju. Esu Rokas, man 29 ir gyvenu Vilniuje, nors viduje širdyje esu tikrai gimęs užaugęs Kaune ir šiai dienai taip pat save laikau kauniečiu. Kasdien šneku į mikrofoną, dirbu radio stoty Power Hit Radio, turime savo tinklalaidę Žaidimų balsas, kur šnekame apie kompiuterinius žaidimus podcast'e. Gavau šiandien į galvą. Keletą žodžių apie Roką. Tai pirmas dalykas, Rokas yra žmogus, kuris mėgsta įrodinėti pats savo. Tai automatiškai yra tas, kuris irgi savo kelia iššūkius ir ieško kažkokių tai tokių kliūčių ir ką aš čia dar galėčiau nugalėti. Mano spėjimas toks, kad jisai šitam žaidime, kad pabandyti save naujoje kovoje, nes jeigu nebūtų šito žaidimo, jisai vis tiek ieškotų kažko tai tokio, kas jam būtų eilinis iššūkis. Jo silpna vieta, kalbant iš žaidimo pusės, truputėlį nemoka slėpti savo jausmų. Tai kada jisai kažką tai jaučia, jo veide tai turėtų matytis pakankamai lengvai. Labai tikiuosi, kad mūsų šio žaidimo metu mes išsiaiškinsime, kas yra šio miesto blogiečiai. Aš esu vardu Gintaras, pavardė Vidmantas, keista, 63 metai ir iš Kauno. Mano profesija esu režisierius. Ar įdomiausias, ar keisčiausias, nežinau. Tiek, kad vaikystėje, paauglystėje aš turėjau didžiulę logopedinę problemą. Nei aš, nei mano tėvai, niekas artimieji netikėjo, kad aš šiandien dirbsiu tokį darbą, kur reikia tarti aiškiai, daug kalbėti, tarti žodžius, formuluoti mintis ir panašiai. O Gintaras yra žmogus, kuris save susikūrė pats, tai mes suprantam ir iš to, ką jisai pasakojo, ir iš to, ką jisai veikia. Bet šitam žaidime su jo reakcija, mano subjektyvia nuomonė, jam bus truputėlį sunkiau ir viskas priklausys nuo to, kokioje pozicijoje jisai bus.
Nes, kaip mes kalbėjome apie kolegą prieš tai dabar kalbant apie tą patį Gintarą, irgi ta pati problema, kad mėgsta nueiti truputėlį per giliai. Tai kaip aš suprantu žaidimą Mafija, tai yra vis dėlto greitis, tai yra greita reakcija, gebėjimas pastebėti priešininkų mimikas, pokyčius ir panašiai ir iš to daryti kažkokias tai išvadas. Tai va čia Gintarui reikės pasitempti. Manau, kad labai greitai suprasiu iš vaidybinio elementų, mimikos, kūno kalbos, kas tikrai yra mafiozas, kas yra tikrai gydytojas, mano draugas. Ir mes greitai eliminuosim tuos 3 nebidonus. Aš esu Algirdas, man 37 metai, atvykau iš Kauno, Žemųjų Šančių. Esu žemėtvarkininkas, geodezistas, matininkas, turbūt esu visų galų, kaip sakyti, meistras. Ką paimsi, tą pataisysi, sulaužysi. Taip, dar vienas kandidatas Algirdas ir jeigu mums reikėtų žmogaus, kuris turi natūralius gebėjimus būti sekliu, tai Algirdas būtų komisijos pirmininkas ir kalbant apie tą įtarinėjimą, jeigu jisai, sakysim, šitam žaidime kažkurioje vietoje bus miestiečių pusiai, tai jam turėtų labiausiai sektis pamatyti ir atrasti tai, ką mes vadinsim mafija. Savo darbę dažnai sprendžiam prie ribų, kas meluoja, o kas nemeluoja. Taip kad sunkiai mane apgausite, tai manau, kad padėsiu ir greit išaiškinsim. Esu Laura Štalienė, man 33 metai ir esu iš Kauno. Šiuo metu esu profesionali mama. Tikiuosi gerų emocijų, laimėti gal. Kadangi šiuo metu esu mama, tai galiu būti kaip Spider-Manas, visur vaikščioti tyliai, nužiūrėti, kas meluoja, įžiūrėti emocijas. Tai vat, tapdama mama įgavau stebuklingų galių. Kalbant apie Laurą, tai pirmas dalykas, kuris yra svarbus, tai jos vaikai turi būti nusiteikę, kad jų vaikystė bus pakankamai energinga, nes Laura yra toks savotiškai, galima sakyti, gyvsidabris. Turi labai daug energijos ir automatiškai, reiškia, ieško kažkokių tai galimybių, formų, kur jinai pati savo galėtų išsikelti kažkokį tai iššūkį. Tai mano spėjimas yra, kad jinai šitą žaidimą atėjo pakovoti. Jos sakymas, kad jinai mama, tai techniškai jinai tikriausiai ir yra mama, bet tai yra ta mama, kuri, galima sakyti, stipri mama, energinga mama ir jinai dar parodys savo šitam žaidime, reiškia, savo galimybės. Mažai miegu, dėl to labai daug ką matau, labai daug ką stebiu. Tai tikrai pasidalinsiu su miesteliu, su gerais miesto gyventojais, visą informaciją, ką sužinos. Esu Linas Matulis, man 28 metai, esu iš Kauno. Įdomiausias faktas apie mane tai yra tas, kad esu greito ir objektyvaus mąstymo, galbūt taip pasakyčiau. Iš šio žaidimo tikiuosi gerų emocijų ir geriau susipažinti su atvykusią publiką. Linas pasigyrė, kad yra greito ir objektyvaus mąstymo, tai pas Liną galva tikrai didelė. Ta prasme, mąstymas užima daug vietos jo gyvenime. Bet jeigu reikėtų kalbėti apie greitį, aš vis dėlto statyčiau, kad Linas yra lėto mąstymo atstovas ir tas lėto mąstymo, jeigu man reikėtų išrinkti tokį tipinį filosofo tipažą, tai būtų Linas. Tai manau, kad Lino bėda yra tame, kad jisai per daug sudėtingai mąsto. Kitaip kalbant, kompiuteris yra per didelis ir tai sukuria tą lėtumo efektą. Dabar Lino džiaugsmas irgi lygiai tame pačiame, tai per savo tą didelį kompiuterį Linas mėgsta nueiti kartais labai giliai. Kiek aš suprantu žaidimą Mafija, tai ten reikalingas tikrai yra greitas mąstymas. Esu skaitmeninio turinio kūrėjas ir manau šiam miestelį pasitarnausiu fiksuodamas mafijos išdaigas. Esu Tomas, 26, atvykau iš Kauno. Esu pabėgimo kambarių administratorius. Per savo 26 gyvenimo metus esu susilaužęs 6 iš 10 rankos pirštų. Keletą žodžių apie Tomą. Aš nežinau, kas laimė žaidimą, nes aš nemačiau žaidimo iki galo, nemačiau pačio žaidimo. Bet jeigu reikėtų statyti pinigus, tai statyčiau ant Tomo. Klausimas, kodėl? Kada Tomas juokiasi, būna ta pati išraiška, kaip jis dabar prisistatė. Kada Tomas liūdi, būna lygiai ta pati išraiška, kaip dabar. Tomas yra visada vienodas. Tai jeigu mes kalbam apie tai, kad šitas žaidimas reikalauja gebėjimo valdyti emocijas, tai Tomui dėl to stengtis nereikia, nes pas Tomą yra tik tai viena emocija. Tomai neįsižeisk, aš nebandau pasakyti, kad pas tave nėra visiškai emocijų, jos yra, bet tu esi labiausiai sumoderuotas emocinė prasme. Kaip ir darbe, taip ir žaidime, man pavyks įžvelgti tai, ko galbūt ne visi pamato, arba įžvelgti tai, ką kažkas nuo kažko slepia. Kaip ir minėjau žaidimo taisyklėse, žaidimas vyksta 2 fazėmis. Dienos, kada visi bando aiškintis ir diskutuoti, kas yra mafija,
ir nakties fazė, kurioje prabunda tik tai tie žaidėjai, kurie turi ypatingas roles. Mafija, šerifas, daktaras. 3 melagiai ir 7 sako tiesą. Kaip tik dabar skelbiu trumpą diskusiją, kuri truks apie 1 minutę. Galite pasikalbėti, galite užduoti kryžminius klausimus vienas kitam, galite šiek tiek padaryti lengvą žvalgybą. Tai laikas jūsų laisvam bendravimui, diskusijai, prašau. Galima aš tokią repliką, pastebėjimą iš pirmų 3 prisistačiusių. Jie paminėjo, kad jie mafijai gali padėti. Tai aš tai, pavyzdžiui, kaip miestietė, tai suinteresuota pašalinti mafiją, jai nepadėti. O pirmas žaidėjas sakė, gali ten pravežti kažką, antrą žaidėją pagrimuoti irgi ten ir lavonus ir panašiai. Skaičius apskaičiuoti. Va, ačiū, kad priminėt. Bet aš noriu Laurą pertraukti. Žiūrėkit, iš karto pirmoji pradėjo kalbėti. Ir pradėjo kalbėti apsimesdama, būdama mafijozė, apsimesdama miestietė. Ir aš mačiau, kad jie, reiškia, ką daro, nuo savęs nusima ir iš karto šauna ten. Čia aš labai abejoju, ar jie miestietė. Požiūris. Ir dar paėmė, ne vieną, kad, žinai, kiekvienas pasirinkti. Bet jūs nepamirškite dar vieno dalyko, kad tie dažniausiai, kurie griebėsi iniciatyvos kalbėti, šiaip Laura šiek tiek užstoju, kad tie, kurie pirmieji griebėsi iniciatyvos, nepamirškite, jie yra orientuoti, kad suburti miestelį dirbti į vieną tikslą. Ir šiandien pagrindinis ir yra dalykas, kad mes kartu dirbtume, surastume blogus žaidėjus. Nes jeigu mes išsibarstę būsim, tikrai mums nesigaus laimėti. Tai tiesiog, pastebėjimas irgi, kur nebūtinai tai yra. Čia didžiausia klaida, kad kas daug kalba, sako mafijozai. Kaip tik mafijozai nekalba. Labiausiai patyrę žaidėjai šiame žaidime, Laura ir Rokas, imasi iniciatyvos šiek tiek nušviesti situaciją, kaip neva mafija ar gerieji piliečiai elgesi standartiškai žaidime. Kita vertus matom, kas su kuo. Nebesvaik, Tai palaukit, kaip nebesvaik, atkreipdėmėsi reikia, viskas tvarkoja. Mafija sulūks turi. Keliaujame į naktį. Naktį mafija slapta pasitarė ir išrenka vieną žaidėją, kurį pašalins. Šerifas pasirinka vieną asmenį ir sužino, ar jis priklauso mafijai ar ne. Daktaras gali pasirinkti vieną žaidėją ir jį apsaugoti, neleisdamas mafijai jo pašalinti. Beje, daktaras per visą žaidimą gali gydyti save tik tai vieną kartą. Tomas tą ir padaro. Mafija nusprendė pašalinti žaidėją numeris 8, Laura. Panašu, kad blogiečiai pajuto grėsmę iš taikaus gyventojo, kuris yra labai patyręs ir gabus žaidėjas. Kaip matote, mūsų gretos praretėjo. Belieka tik tai aiškintis tolimesnę nusikaltimą ir kasgi vis dėlto yra blogietis. Priminsiu žiūrovams, kad labai mažai tikėtina, kad mafijas šaudė į savus. Tai pakankamai didelė tikimybė, vos ne 100%, kad tai buvo geras pilietis. Pakalbėkime dabar nuo žaidėjo numeris 2. Prašau. Lina turi puikią moterišką intuiciją. Šitas man įtartinas Rokas. Nes tai labai gynė, bet kažkaip nežinau, man toks. Jūsų nuomonė Rokas yra, ne? Vienas iš mafijos gaujos. Tačiau nelabai geba argumentuoti ir įtikinti kitus. Manau, kad žinau, kas yra mafija, bent jau vieną. Ir labai šitas manevras pašalinti reiškia tą žmogų, kuris ėjo prieš mus 3, o ne kažką neutralaus, yra tam, kad tas įtarimas ant mūsų 3 ir liktų. Aš nepasakau, kad visi 3 nesam mafija. Bet tas žmogus buvo pašalintas mafijos todėl, kad jisai mus apkaltino ir kad atrodo, kad mes, aš nežinau, kalbu 3 kaltino, dėl skau 3. Nežinau, ar šitą kažką bendrą turim. Tai mano įtarimai yra ant to, kas tylėjo, kur šiaip labai šnekus yra. Mano kaimynas man iš dešinės, nes nepasirinko nei vienos stovyklos ir ją išnaudojo, manau, naktį strategiškai. Daugiau kitų nežinau. Ačiū už komentarus. Aurelijau. Man jau dėmesio ir taip užteko praeitą naktį. Startė žaidimo. Toks dėmesys.
Apie tą naktį kalbate. Ne, labai įdomu dabar įvyko. Negalėčiau patikėti, kad staiga mafija sužaidė vieną žmogų pašalindamas, bet tai būtų labai įdomu. Bet aš labai dėkingas savo kaimynui. Iš tikrųjų, kaimynui dėkingas. Kaimynui dėkingas. Jisai žino už ką. Bet kad jie iš pradžių dviese kalbėjosi ir paskui jų nuomonės įskyrė, tai aš nesupratau. Aš jūsų tik pavardę atsimenu. Mano? Taip. Pavardė pakartot? Aš žinau. Vardas Gintaras. Gintaras. Va. Ir jūs taip kažkaip įdomiai čia sužaidėt tą kažkokią tai manipulaciją. Ar jų tarpė yra? Neaišku. Labas rytas, miestelį. Aš tai tiesą pasakius labai nemėgstu to žaidimo, kada kiekvienas žaidėjas, kuris gauna strėlių į save, bandytų nusimetinėti kaltę. Aš net nebandysiu nieko įrodinėti, nes mano tikslas yra surasti tuos žaidėjus, kurie realiai argumentų kalboje būtų blogi žmonės. Tiesiog vienintelis dalykas, aš žaidžiau su žaidėja numeris 8, nematau reikalo, kodėl jūs galvojate, kad aš dabar esu blogas dėl to, kad neiškrito. Rokas žaidžia išties gudriai. Pasinaudodamas jau iškritusių taikiuoju piliečių, nori visiems priminti, kad jis ją užstoja. Ir nori visiems akcentuoti, kad jis yra geras pilietis. Tai mafija dažniausiai neturi tvirtos stovėsenos kažką tai kito pasakyti, negu sako visas miestelis. Atkreipkite tai pagrindinį dėmesį. Taip kad aš drąsiai pasakysiu, manau, kad žaidėjas numeris 4 man yra labiausiai dabar įtartinas, kaip tas, kuris tiesiog dabar kaltina žmonės tuos, ką buvo pasakę prieš tai irgi 3. Būdamas mafija, sakyti, ką daro mafija, yra labai protinga, norint palenkti į savo pusę visus geruosius miestelėnus. Susivėriau, nes labai mane nustebino antrą žaidėją, pasakiusi, reiškia, 5 žaidėjo adresu, kad jisai jo labiau, kad gal aš dar nesigilinęs gerai taisyklės į psichologiją, kuris gynė būtent mano kolega miestelėdė, kuri buvo išvesta. Dabar net nežinau, kažkodėl nuojauta man purda, šį kartą ne patirtis, o nuojauta purda, kad čia toj pusėje yra kažkas. Tai tokio, ir nežinau, iš tų 2 vyrukų man, bet bijau dabar kažką sakyti. Nežinau kodėl. Iš tų 2 vyrukų yra vienas tikrai. Stebint Algirdą iš šono, matosi, jis labai jaudinasi. Sunku pasakyti iš tikrųjų po šitos pirmos nakties, bet gal pritarčiau žaidėjai numeris 3, kad tas vyrukas numeris 4 labai buvo garsus, o dabar kažkaip aptilo, bet ir žaidėjas ir 1, ir 8, 9, 10, jie tokie labai tylūs, tai biškai tartini. Juk ne kasdienėsi mafijos bosas. Duodam jam pašnekėt, galbūt nebus tokie tylus. Linai, kol kas krenta čia iš jūsų pusės šešėlis. Strėlės krenta į mūsų pusę, bet aš norėčiau grįžti pačią pirmą pašnekovę, numeris 2, kuri taip su tokiom slidžiais argumentais metė kaltinimus Rokui. Būdamas šerifu, jis patikrino žaidėją numeris 2. Jis turėtų pozityviai apie ją kalbėti. Tačiau yra priešingai. Kokiagi čia taktika? Nakties metu, kai šerifas tikrina žaidėjus, jis vedėjui parodo žaidėjo numerį. Vedėjas jam parodo teigiamą ženklą, jei tai yra taikus pilietis, arba neigiamą ženklą, jei tai yra mafija. Ar gali būti, kad Linas apsigavo? Šiaip sunku labai kažką daug ir pasakyti po pirmos nakties. Aišku, čia tie kaltinimai tas anas be svarių argumentų į mūsų pusę ar ten į Roko pusę, 2-3 žmonės. Aš manau, viskas aiškiau bus po antrosios nakties, bet aš vis tiek pasisakysiu, kad žaidėjas numeris 6, kaip ir pradžioje žaidėjai numeris 8 prieštaravo dėl mestų kaltinimų, taip ir dabar tiesiog pasirinko mūsų pusę. Tai aš manyčiau, kad kaip ir į mūsų pusę strėlė skrido, taip ir į žaidėjo numeris 6 pusę aš šį kartą pasisakau. Bet kažkokių svarių argumentų, sakau, dar kol kas nėra. Stebėsim po antros nakties. Žaidėjas numeris 1. Aš ieškau logikos nelogikoje arba nelogikos logikoje.
Pavyzdžiui, kas taip pagalvojate, kodėl buvo pašalintas būtent žaidėjas 8 ten, taip? Ne, 8, ja? Kodėl dar kas nors taip pat identiškai pagalvojot, kaip numeris 3? Ar kas nors turėjo tokią pačią logiką? Ką jin pasakė? Tu net neatsimeni, ką man jį pasakė. Nu, aš irgi primink, gal tai- norėsiu, kad vienas pakartotų, nes pamiršau. Būna. Nu, tai ką pasakė? Aš pasakiau, kad buvo kaip ir dvi, į mūsų trijų pusę buvo mestos įtarimai strėlės ir tada atėjo naktis ir tas, kas metė į mūsų strėlės, iškrito. Vadinasi, jeigu aš būčiau mafija, manęs strėlės nekrito ir aš turiu pasirinkimą, mafiozas, įšalinti kažką neutralų arba galiu šalinti tą, kuris kaltino netgi 3 žmonės ir sustiprinti tų 3 žmonių įtartinumą. Gan paviršutiniška taktika, bet ir viskas. Ir aš jau dabar ką besakyčiau, realiai vis tiek gaunasi netgi, kad ginuosi, visada taip skambės, kadangi ant manęs yra mestas. Tai aš, kad ir kaip bandyti, mano tikslas yra irgi surasti mafiją, mafiozą. Dėl to sakau, Tai ir aš aišku, kad aš nesu tokia, todėl aš, ką besakyčiau, aš ieškosiu žmogaus, ne mafiozą, ne, o nesiginsiu dar. Paantrinu, nes tu sakai, kad tas gynyba, nu tai... Dabar klausimas, ar jūs baigėte savo kalbą? Prašau. Ne, čia viskas, tai aš galvoju, kas tokia pačia logika iš mafijos sugalvotų taip daryti? Iš mafijos. Taip, iš mafijos, nes nušautas žmogus buvo mafijos, teisingai. Jūs kaltinat žaidėją numeris 3, kad yra mafija? Ar kaip jūs? Aš ieškau logikos, nelogikos arba nelogiškos logikos. Kas galėjo taip pat mąstyti? Jūsų įtarimai. Ar turite įtarimų? Galit netgi fonetiką naudoti. Geras žaidėjas, blogas žaidėjas. Aš patylėsiu. Nu gerai. Aš nekelsiu įstrus. Tvarkoj. Nu, dabar netrukus išgirsime jūsų mirusios kolegės testamentą. Taigi paklausykime prieš bendrą diskusiją, ką jinai tokio pasakė. Tai mano palikimas toks, kad greičiausiai mafija bus 1, 2 ir taip manyčiau, kad 6 galėtų būti žaidėjas, nes jisai taip kažkaip mane čia labai norėjo pakišti ir žinau, kad taip žaidėjai daro, paskui nušauna, kad nebūtų, nes jau juos pradėjom krutinti. Tai 1, 2 ir 6, manyčiau, Rokas, 5 žaidėjas tikrai nėra mafija. Galim pasidžiaugti iš tikrųjų. Gal kažkas naudingo. Aš norėjau sakyti, kad paplokit, bet rankos užimtos. Gerai, publika. Dabar bendra diskusija ir po jos, po 90 sekundžių, jūs spręsite, kas krenta iš žaidimo. Laikas. Tai mes šnekam dabar? Kaip ir viskas aišku, ne? Mūsų čia nori nušauti. Kas? Nu, mūsų tai iš tikrųjų, jeigu ką ir mane ir tave nori nušauti. Kas? Nu, mafija. Tave? Mane. Mane nori nušauti, žinot, kas nori nušauti. Kas? Gintarai, žinot, kas mane nori nušauti? Nenušauskas. Ar nušauskas? Jūs norite mane nušauti? Aš noriu nušauti, mane apkaltinai, tu begėdį. Aš apkaltinau, ten ne aš kalbėjau. Čia neskalbėjau, kas kalbėjo. Ok, supratau. Nu gerai, gal jūs ir sugebate taip gerai vaidinti, bet kad žiūriu ir Linas, ir Rokas, negi Gintaras tame tarpe įsipaišęs ir iš šitos pusės vienas žmogus, kad yra mafija, tai aišku. Bet aš jau žinau, kad krisiu ar vienaip ar kitaip. Tai Kodėl? Kas yra? Man nebėra graudu. 6 pojūtis ar kas yra? Nu, ta prasme, tu sakai, kad tau kaimynai kažkokie. Aš suprantu, aš arba kolegė tau iš kairės. Aš įvardinau, kad padėkit Rokui ateiti po manęs ir turėsit išlygintą rezultatą. Ne visai, nes miestelėnė viena iškritus yra, tikėtina, bet... Ar tu sakai, kad Rokas yra mafija? Faktas, kad Rokas yra mafija. Okay. Su juo galbūt žaidžia Linas. Aš nesuprantu Gintaro kol kas. Nežinau, kaip čia šeimyna žaidžia kol kas. Mes šiaip turėsim balsuoti jau ką. Jo, aš galėjau paklausti vardą. Žinau, kad jau turi balsų. Ne, aš tiesiog primenu, kad mes... Nu, Hebra, ar jūs nesuprantate, ta prasme, šitas žmogus dabar realiai mus nori išblaškyti. Aš jums tiesiog dėlioju faktus. Tarp žaidėjo numeris 4 Aurelijaus ir žaidėjo numeris 5 Roko
įsiplėskė konfrontacija. Aurelijus tikrai patyręs vilkas. Jis užuodžia, kur yra mafija. Rodo visus įmanomus ženklus, juo pasitikėti. Kol kas jis gerai veda žaidimą. Tuo tarpu čia Rokas kontratakuoja ir neigia viską, ką sako Aurelijus. Šitas žmogus dabar beleką šneka, kad mes balsuotume belekur į kairę dešinę. O jisai nori, kad aš būčiau užbalsuotas. Tai žinot, kodėl? Bet jūs man keliate įtarimą. Bet iš esmės taip yra. Ar nori? Negirdėjau, kad būtų. Ne, bet rimtai, paprastas dalykas, jūs šneka dabar kaip mafiozas, konkretus mafiozas. Šnekate į kairę dešinę beleką. Į kairę dešinę tai vardinau 3 žmonės ir kas mano manimu yra. Ar tai yra Tai kas tie 3 dar kartą? Tai mafija ginasi tokiu būdu, norėdama, aišku, kad numesti dėmesį nuo savęs, bet mano kalbėjimas buvo ne beleka, aš kalbu taip, kaip jisai ir kalbėjo, prieš tai jis yra geras kalbėtojas, argumentais kalbu, įvardinu konkrečiai, nebijau Tai įvardinti. įvardinkit. Įvardinau Tai konkrečiai. įvardinkit. Ar negirdėjau kas nors, kuo įvardinti? Nu ką jisai šneka, aš nesuprantu. Ar nebuvo išgirsta, ką įvardinau? Gerai, galiu aš įvardinti? Gali. Jūsų laikas bendrau dabar. Aš nieko nesupratau, kas... Dabar aš noriu argumentaciją išdėti, kurios man nepyk, pritrūko, bet aš buvau rimtai susivėlęs, nesuprantu. grįžau, dabar dar truputėlį aiškėja, reiškia. Grįžtu prie argumentacijos, kaip jūs sakėt, labai man patiko, reiškia, jūs tikrai ne mafija, mano manimu, nes aš mėgau nemačiau. Kai puolė Laura, vardu žaidėja, kai puolė, reiškia, tos 3, reiškia, jie visi, jinai labai gražiai pati papasakojo, gali būti likę 2. Kodėl jinai per antroji žaidėją puolė Roką? Roką iš karto pasidarė. Reiškia, jinai gerą patyrusi žaidėją nori išeliminuoti ir jinai, mano manimu, išsidavė iš karto, kad jinai yra mafija. Tai mano manimu, pirmą mafiozą, tai nežinau, pirmas mafiozas yra antra žaidėja. Toliau norėjau, dabar klausiausi jūsų abudu, ką jūs čia kalbat, mano manimu, kad, reiškia, Rokas ir pirmuo variantu, ir antrų variantų parodė tikrai, kad yra, reiškia, ne mafija, tada, atsiprašau, mano manimu, antras mafiozas yra kolega. Aš tik tai vieną dalyką dar pasakysiu, tiesiog... Gerai, kad įsidavėt. Man tik tai šešto žaidėjo vienas dalykas, man tik tai truputėlį neaišku, ta prasme, apie jūsų ką pasakėt. Iš esmės, antras žaidėjas, aš nemanau, kad yra blogas, dėl to, kad jinai tiesiog, iš esmės pasakė savo nuomonę, viskas gerai, bet jinai, jeigu jinai būtų mafiozė ir jinai norėtų išmesti mane, tai jinai tiesiog šautų mane ir viskas, jo, tai aš nemanau, kad čia yra blogas žaidėjas, aš manau, kad antras kaip tik yra geras, žinokit. Vyksta balsavimas. Kiekvienas žaidėjas balsuoja prieš kitą. Daugiausia balsų prieš surinkęs palieka žaidimą. Įdomu tai, kad žaidėjai gali įsivertinti, kas prieš ką balsuoja. Ir tai yra taip pat informacija. Miestelis nusprendė, kad žaidėjas numeris 4 palieka šį žaidimą. Jis yra eliminuojamas. Kadangi jūs esate čia, prašom jūsų galutinę kalbą. Ai, dar gali pašnekėti? Tai gerai, prisėsiu. Tai gyvoja. Miestelis. Ne, bet būkit geri. Žinot, ką išbalsuoti, aš jau įvardinau, kad 5 numerį labai įdomiai Linas žaidžia, numeris 9. Šeimininis klausimas yra neįspręstas, bet kadangi mane labai norėjo išmesti, tai jo. O jūs, Gintarai, susigalvokit, kas iš tikrųjų yra mafija. Jeigu jūs nesat mafija, tai jūs, taip sakant, miestelį norit pamažinti. Padėkit man laimėti už miestelį, už mane, už gerą žmogų. Po karštos diskusijos panašu, kad Rokas laimėjo argumentų kovą. Daugelis prabalsavo prieš Aurelijų. Miestelyje naktis. Mafija šią naktį šalina Renaldą, žaidėjas numeris 1. Žaidėjas numeris 10 – Tomas. Gydo 5. žaidėją Roką. Žaidėjas numeris 9 – Šerifas. Linas tikrina žaidėją numeris 2. Gauna atsakymą, kad tai yra taikus pilietis. Priminimas žiūrovams. Mafija laimėje jų narių skaičius tampa lygus ar didesnis už miestiečių skaičių, nes tokiu atveju jie įgyja nebesustabdomą įtaką. Miestiečiai laimės tik tai tuo atveju, jei išaiškins ir pašalins visus mafijos narius. Aš labai džiaugiuosi turbūt, kad vakar, praeitą naktį,
nespėjau savo kitų įvardinti ir aš kol mėgojau naktį galvojau, jeigu tie įtariamieji yra, kuriuos aš įtariu, tai šiąnakt mirs, kadangi aš nespėjau jų įvardinti, tai šiąnakt mirs pirmas žaidėjas. Atsikeliu, jeigu čia šachmatai vaikšto kitaip tebūnie, bet mano 2 įtariamieji yra numeris 10 ir numeris 7. Nors aš norėčiau juos išgirsti, jie balsavo visaip kitaip negu kiti, prisitaikant, nes aš vieną savo lentą susidėliau šachmatų ir man atrodo, kad teisinga, bet jeigu aš suklydau, vadinasi viskas, ką aš šneku, yra pasimovimas. Aš noriu vis tiek tikėti, kad 4 buvo žaidėjas tas, kurį mes ir turėjom išbalsuoti. Man labai patiko 3 žaidėjos pastebėjimas, kad buvo pasimetimas balsuojant. Ir jūs vis tiek finale balsavot kitaip negu miestelis. 7., 9. ir 10 žaidėjai sulaukė Roko kritikos, neva balsavo ne taip kaip jis, neva nevieningai. Nesakau, kad jūs blogi, bet taip neturi būti. Jūs turite balsuoti kartu su miestu, nes miesto nuomonė buvo, kad iki šiol ir 2 žaidėja, ir 3, ir aš 5, nepamenu ką jau 6. Nesmė, kad 3 buvo balsai. Bet viskas vis tiek, visas veiksmas vyko, ta prasme, apie jūsų pusę šnekėjom. Jo, tai viskas tvarkoj. Bet esminis dalykas, kai vyksta balsavimas, kai jūs turite kitokią nuomonę, kreipiuosi į 7, 9 ir 10. Keistai atrodo tiesiog. Man kaip tik atrodo, kad jūs visi susitarėt, mafijozai iššaunat vieną. Ką? Tai mes balsavom. 4. Mafijozai 8 ir 1 išmetė. Mafijozai 8 ir 1. 8, kad skrido. Tai čia galima aiškiai sakyti, kad tai buvo absoliuti jų taktika tiesiog išmesti stiprų žaidėją. Viskas. Čia nebuvo. Bet ten didelis šaršalas buvo tiesiog. O kol kas palaukim, bendra diskusija šiek tiek vėliau. Tai turbūt, kad aš tiesiog norėsiu, žiūrėkit miestelį, paprasčiausiai tiesiog nieko nekaltinu, išgirstam, ką jūs pasakysit, gerai? Ačiū. Mano nuomonė, aš irgi kaip kolega 3 žaidėja galvojau, kad, reiškia, bus mafiozas šitas žmogus ir norėjau pasakyti, nustebau, kad pamačiau šitą kėdę laisvą ir paskui pradėjau klausytis Roko dialogo su Linu ir ta pusė, kai buvo parodyta, žiūrėkit, 3 žaidėjai visi tylėjo. O Linas puolė iš karto aiškintis. Tai tik tai dėl to, nesu įsitikinęs, bet tik tai dėl to galvočiau, kad yra mafiozas, yra Linas. Algirdai. Aš nekeičiu savo iš tikrųjų tos nuomonės ir vis dar sakyčiau, kad man 9 kelia didžiausią įtarimą. Ta patys sakė ir 1, ir dar man atrodo kažkas sakė. Tai aš linkstu prie. Jeigu reikėtų balsuoti, tai balsuosit prieš numerį 9? Dar paklausyti, ką pasakys. Gerai. Linai. Man didžiausias įtarimas vis tiek yra į numerį 2, dėl to, kad labai buvo pradžiai žiūrėta ir taikytasi pirmiausiai į šitą pusę. Nemanau ir nematau logikos, kam gretimą žaidėją reikėtų mafijai šalint, kas sėdi šalia jo. Ir tiesiog, kaip ir pradžiai pasakiau, man trūko šiek tiek argumentų prieš tai ir tam pačiam kaltinime Roko. Ir tiek ir dabar yra toksai tylus, ramus, paslaptingas bendravimas. Tai man toksai, vis tiek aš likčiau prie savo nuomonės, kad numeris 2 yra, ką vertėtų atsižvelgti. Taip. 10. Dėl to Roko pasakymo apie balsavimą kitaip, tai aš manau, kad po pirmos nakties balsuoti kitaip yra visiškai normalu. Prasme, jūs ten didžioji dalis pasitarėt, nubalsavo prieš numerį 4, prieš kurį aš nemačiau svarių argumentų balsuoti savo akim. Numeris 6 nuo pat pirmo pasisakymo prieštaravo numeriui 8, toliau tęsė savo prieštaravimą, po to persigalvojo, dabar vėlgi kitaip šneka, tai tas toks pasimetimas jo vis tiek man didžiausiai įtarimai jis ir palieka. Šalia sėdintis numeris 7 po dabartinio jau pasisakymo, tiksliau po nepasisakymo, pradeda kelti abejonių, ar jis irgi nėra mafija, nes kiek bekalbėtumėm, jokių įžvalgų detalesnių nedaro.
jau iškrito 3 žaidėjai ir jis vis tiek taip abstrakčiai pritariant kažkam, dabar jau strėlės į 9 numerį, tai dar pridėčiau prie 6 ir 7, o dėl 2 numerio, kai 9 kaltina, tai aš nemanau, kad numeris 2 yra blogas. Numeris 5 taip pat abejočiau, ar yra blogas. Išlieka klausimas dėl numeris 3, bet jokių, kaip sakyt, argumentų tam neturi, dėl to dar nepuolu kaltinti. Tai ačiū. Kol kas numeris 6 ir 7. Dėkui. Lina. Taip. Ačiū, kas nelaiko manęs bloga, bet labai strėlių yra, kas laiko, tai aš tikrai nesu blogas žmogus, aš esu geras žmogus. Ir... Ką mafija pasakytų? Ką? Ne, ta mafija pasakytų, ne, tiesiog mano vyra ką tik nušovė, ta prasme. Tai aš savo vyro tikrai nenušaučiau, nesvarbu ar žaidime ar ne, tai vien jau tai yra argumentas, kad aš tikrai nesu mafija. Bet, kadangi jį nušovė, o jis prieš tai kaltino numeris 9, mano bendravardį, kaip būtų gaila, strėlės dabar kažkaip man taip vis labiau, šiaip man ta pusė tokia mafiška atrodo biškutėlį, tokie rimti dėdės, tai vat man dabar kažkaip tas 9 numeris labiausiai įtarimą kelia. Nepyk. Ačiū visiems. Prieš bendrą dienos diskusiją išgirskime testamentą. Mafija. Mafija bus numeris 2, numeris 5 ir numeris 9. Kodėl? Todėl, kai aš visą laiką pratylėjau, nieko nekaltau. Vieną kartą apkaltinu numerį 9 ir nesulaukiau ryto. Kitas dalykas, numerį 2 gynė numeris 5. Mafija gina vieni kitus, vieni savus, ar kaip pasakyti geriau. Nes aš tik į numerį 2 pasižiūrėjau ir iš karto vyko gynyba iš numeris 5. Tai va, turėtų būti numeris 2, 5 ir numeris 9. Na, o dabar išgirdę testamentą, metas bendrai pakalbėti ir suformuoti kažkokią tai daugumą, nes kiekvienas iš jūsų turės vėlgi balsuoti vienas prieš kitą ir eliminuoti vieną. Na, tikėkime, kad jūs pasirinksite teisingai, nes galimai gali būti žaidimas ir baigtas. Balsavimas prasidės visai netrukus po bendros diskusijos, jūsų laikas dabar. Norėjau pastebėti, kad tu apie savo vyrą tai gerai galvoji, bet jis apie tave nelabai. Aš matau, pastebėjau. Tu jo nešautų, bet jis tave matai. Gal pažįsta vyrą, žinai? Pažįsta? Ir mafija mafijos nešautų. Taip. Aš tik tai, man labai gaila, arba labai geri aktoriai, tada Gintarui pagarba, arba, nepulkit žmogaus daugiau. Ko nepult? Jūsų, kad nepultų niekas daugiau, arba jūs labai geras aktorius. Žiūrėkit, šerifas turi pasakyti savo informaciją. Nes jeigu mes dabar, aš vis tiek noriu tikėti, kad čia buvo blogas žaidėjas, kad tarp mūsų yra 2 mafiozai, tai bet kokiu atveju šerifas turi pasakyti savo informaciją. Nes kitu atveju, jeigu taip yra, kad kažkas nesigauna, tai tada blogai bus. Šerife, kalbėk. Aš kreipsiuosi mediką, kuris tikiuosi mane užstoš sekančią naktį, tai aš kaip šerifas laikyčiausi savo nuomonės ties numeriu 2. Gerai, jūs esate šerifas. Kaimynai? Gerai, jūs esate šerifas. Jūs kiek turėjot patikrinimo? 2. Ką tikrinot pirmą naktį? Numerį 2. Pirmą naktį? Pirmą naktį numerį 2. Gerai, ir kokį atsakymą gavot? Iki galo nesupratau, koks tas atsakymas buvo. Gerai, kokį ženklą gavot? Nesupratau tarp... Kokį ženklą gavot? Liuksą? Taip. Ir tai yra geras žmogus. Bet po to ir nukreipėt ranką. Jūsų veidas man parodė, kad jūs nieko nesuprantate. Tai aš bandžiau. Tai geras. Taip. Vakar. Geras. Okay. Aš nežinau, čia jisai gali susigalvoti. Čia visko gali būti. Ne, bet kokiu atveju. Tiesiog sakau, kad... Tai dabar. Palaukit, mes užbaigsim šitą dalyką. Taip, antrą naktį ką tikrinat? Patį žmogų, tai. Nes man miskomunikacija įvykus buvo. Vestelė, good luck. Palaukit, bet čia gali netikrai. 2 naktis tikrino ir 3 dieną. Vesdamas šimtus tokio pobūdžio žaidimų, žinau, kad pagauti streso, žaidėjai klysta lygioje vietoje. Kol kas ši situacija rutuliojasi ne Lino naudai.
Čia gali būti labai nevykęs mafijos bandymas apsimesti šerifu. Vienas dalykas. Arba jūs tikrai nesuprantat šerifo rolės. Tai va, tai tiesiog, nes... Gerai, jūs greičiau... Gerai, Linai, tu pamiršai, ką pirmą naktį tikrinai tiesiog, ar kaip? Aš taip pavadinkim, kad įsivėlė kažkoks nesusipratimas. Supratau. Tai gerai, jūs jeigu tikrinot žaidėją numeris 2, jūs gavot kokį ženklą? Teigiamą. Teigiamą. Nu gerai. Kad gerai, geras žmogus. Nu, miestelis, pasitikėkit dabar. Gerai. Juokas juokais. Nu, bent jūs paprašėt, kad medikas jūs išgydytų, ar ne? Jeigu sulauksite iš mirties. Bet kokiu atveju, ačiū, kad šerifas atsirado, o dabar bendra diskusija tęsiasi. Jūs dar turite minutę laiko. Per tą minutę nuspręskite, Tai mediko labai prašau, nežinau, mediko gal netgi save gydyti. Kodėl? Nu, todėl, kad aš galvoju, kad jisai gali mirti šiąnakt. Tas, kas aš galvoju, yra medikas. Okay. Tai, žodžiu, mano įtarimai liko ten pat, kur ir padėjau, ir labai būtų gerai žinot, kuris tiksliai, arba iš tikrųjų... Tai apie ką tu? Apie 7 tikrai, manau, kad... Ir 10. 7 ir 10. Čia kas beliko? Tai va dabar aš galvoju, dabar dar liko aš, jeigu įvardinu, tai dar kolega liko. Dabar aš jau supratau, aš buvau galvojęs 2 ir 6 kartų 2, abudu kandidatai puolė, tai mane labiausiai puolė 10, aš įsivaizduoju, kad aš jam kenkiu, arba kažkodėl kažkada. 10 tyli ramekas. Laukiu, kol pasakysiu. Ja, tai aš dabar galvočiau, kad mane gesina jau čia, supratat, kad neviešičiau, tai aš įtariu, kad 10 numeris dabar. Tik tai? Mum čia gausi, žinokit. Aš tai norėčiau tiesiog argumentą bent kažkokį, kodėl. Dėl to, kad Sakyk, tyliu, dėl to, kad tyliu, dėl ko jūs galvojat, kad aš esu... Man sakau, buvo atrodo 2 ryškus kandidatai, trečias visą laiką galvoju, aš gal nežinau. Ir 2 ryškus nukrito, dabar liko kiek čia yra, 1, 2, 3, 4, 5, iš 5 1. Tai atsiprašau, asmeniškumų čia nieko nėra. Pagal logiką, manau, kad... O galima 7, jeigu pasisako kažką, tai tyli, ramus. Nuo pačios pradžios manau, kad numeris 6, dėl to, kad čia dar pačioj pirmoji diskusijoje, kai paprieštaravo numeris 8, tada numeris 8, kai numeris 8 pasakė, jog tie 3 yra mafija, jūs tada, dabar pažodžiu nepacituosiu, bet sakėt, kad tai galėtų būti mafijos būdas nukreipti dėmesį nuo savęs, kažkas tokio. Tai dėl to nuo pirmo to pokalbio aš galvoju, kad jūs, taip pat svarių argumentų neturiu ir dėl to laikausi tos pozicijos, kol šerifas jūs patikrins, kol šerifas, jeigu tas šerifas yra numeris 9, netikrins dar kartą numerio 2, tai aš labai norėčiau, kad numeris 6 patikrintų ir kad būtų aiškiau, ar tas 6 iš tiesų yra, ar aš tada jau galiu kažką kitą žiūrėti. Ačiū. Dėja, laikas baigėsi. Įdomu žiūrėti, kaip mane bando kažkas nugesinti, vienas labai jau aršiai man nesuprantamais argumentais kažkodėl užsipuolė. Ir aš jo privengiau, bet specialiai jo nešoviau, neišdaviau, nenorėjau išsiduoti. Labai patinka man kolega kitas mafiozas Rokas, kuris labai gerai dirba, labai gerai man padeda. Ir dar kodėl mums sekėsi, tai kad šerifas prarado visus šansus, galimybę išsiaiškinti didesniuosius veikėjus, kurie gali būti mafiozai, kurie ne. Vienu žodžiu, faina kompanija Rokai, tau ačiū, šaunuolis, gerai prigesinai mane ir sėkmės visiems. Iš tikrųjų, visas procesas iš tikrųjų labai įdomus. Gaila, kad nepasisekė su mano spėjimu taikantis į numeris 2. Bet labai visų akis krypsta į numerį 6 ir atsižvelgiant į tai, kaip jisai taktiškai bando save išsukti ir taip pat nepakišant kitų savo oponentų, tai pavadinkim, kolegų. Tai aš manau, čia turėjo būti mano spėjimas taikytis į numerį 6 būtent. Metas balsavimui.
Dabar kiekvienas dalyvis balsuos prieš kažką ir eliminuos vieną žaidėją iš šio žaidimo. Žaidėja numeris 2, prašau. Nieko asmeniško numeris 7. Vienareikšmiškai nesiblaškykit. Numeris 7. 7. Tikrai asmeniškumo neturiu, tik tai būtų klausimas, ką aš tam pasakiau, neatsimenu. 10. 10. Numeris 7. Numeris 7 tada. Numeris 7 surinko daugiausia balsų, o tai reiškia, kad jeigu esate gerasis žmogus, tai pasakykite tai, ką žinot, galbūt turėjote specialią rolę, tai pasakykit, galbūt buvot netyčia daktaras, jeigu buvot mafija, vis tiek prisipažinsit, kad esat geras žmogus. Tai prašom, miestelis nusprendė jūs eliminuoti. Ką galiu pasakyti? Sėkmės miestelį išmetat gerą žmogų. Nepasiduokit. Ką jūs įtarėt, kas galėtų būti nelabai? Ką nors, biškai prašyčiau. Man jau pradėjo kelti įtarimų iš tikrųjų ir 10 ir numeris 3. Numeris 10 ir numeris 3. Daugiausiai šneka, nu tai. Algirdas buvo mafijos bosas, kuris nakties metu turėjo privilegiją tikrinti žaidėjus ir sužinoti, kuris yra šerifas. Kągi, dabar paaiškės, ar miestelis eliminavo tinkamą žmogų. Na, jeigu dar liko 3 mafijozai, žaidimas baigsis mafijos pergalę. Jeigu keliaujame į naktį, tuomet reiškia, kad 1 arba 2 blogiečių, melagiečių jau nebeliko. Ponius ir ponai, keliaujame į naktį. Mafija taikėsi į šerifą, tačiau jį apsaugojo gydytojas. Linas, būdamas šerifu, išsiaiškina, kad 6 žaidėjas yra mafija. Labas rytas, miestelė, apsidairykit. Visi vietoj. Visi vietoj. Kaip smagu. Visi vietoj, visi gyvi. Galima pasidžiaugti. Daktaras šiandien, šią naktį pasidirbėjo visai neblogai. Gerai. Kiekvienas, kaip ir visada, tradiciškai pasisakys. Prašau, pradėkime nuo Roko šį kartą. Tai viskas aišku, šerifas 9 jo. Tai šerifas 9, kol kas jūs negalit pasakyti, bet kai ateis jūsų eilė kalbėti, jūs pasakysit, ką išgirdot. Džiaugiuosi, kad mūsų miestelį yra gydytojas, aš jo nesu, tai jeigu jis akivaizdu yra, tai jis savo darbą atliko puikiai. 9 lauksim jūsų kalbos, jūs pasakot informaciją, labai tikiuosi, kad jūs radot blogą žaidėją ir mes balsavime vienašališkai turime jį išbalsuoti. Viskas, ačiū. Ačiū, Gintarai. Tikrai ne dabar ir aš žinau, atsiprašau kolegos, jeigu aš apkaltinu, tikrai ne, nes būtų išmetas, nušovęs. Pradedu aš įtart, kad nebus Rokas. Gintaras mėto pėdas. Kas blogės? Blogės. Kitiems neva bando pasakyti, kad nežaidžia bendroje komandoje su Roku. Nu, kad man nebėra daugiau variantų, atmetimo būdu. Aš kažkaip visą logiką atmetu būdu. Nu, greičiausiai ne, aišku, ne. Niekaip netikiu, ne. Irgi ne, nu. Mažėja tų mūsų žmonių čia iš ko pasirinkti, ar ne? Mažėja, sunku. Gerai. Ne, sakykim taip ir, kol kas įtariu. Argumentų neturiu, tik tai buvo dėl to, atmetimo būdu. Linai. Tai kaip ir pamatėm, kaip ir man iš pat pradžių kilo tokių įtarimų, kaip taip apsukriai ir išslydžiai aiškinot savo poziciją, tai jūs esat mafija, taip. Jūs patikrinat žaidėją numeris 6? Taip. Darosi įdomu. Viskas. Žaidėjas numeris 10. Tai jeigu visi šią naktį išgyvenom, tai reiškia šovė į šerifą, jis nemeluoja, ar ne? Gydytojas taip pat yra gyvas. Ir kaip ir minėjau, numeris 6 visą laiką buvo įtartinas. Šerifas gyvas, šerifas turėtų nemeluoti, numeris 6 patikrintas. Tai kaip ir nėra daugiau ką pridurti, turbūt, ar ne?
Šerifas sako, šerifai žino. Dėja, numeris 6 pasirodo blogas. Nu, už ką mane? Ernesta. Na, jeigu yra taip, kaip dabar piešima, tai aš išeisiu taip gerai pažaidusi tada. Žiauriai gerai būtų, jeigu būtų taip, kaip dabar yra piešiama, kad blogietis, tarkim, yra numeris 6. Bet aš kol kas lieku prie 10, noriu iš vis patylėti. Priminsiu, kad žiūrovams, kad daktaras dabar tai tikrai jau žino, kas yra geras žmogus, nes, na, jeigu išgydo kažką, tai tikrai gydytojas žino, kad tai yra teigiamas personažas. Ir su juo gali vienaip ar kitaip bendros dienos diskusijos metu keliauti į koaliciją, taip pasakyti. Žaidėjų 6, jūsų pasirinkimas yra be galo svarbus. Netrukus pradėsime bendrą diskusiją, galėsite uždavinėti klausimus. Šiuo metu įtarimo kelia keli asmenys, už vieną dabar netrukus toj balsuosime. Bus matyt. Kaip ir nujaučiau dėl numerio 6, bet manau, kad yra 2 mafiozai. Tai numeris 6 ir esu linkęs prie numerio 3, nes nepagristai kaltina, tai esu įsitikinęs ir buvau įsitikinęs dėl numeris 6 ir dabar 80% esu įsitikinęs dėl numeris 3, kad jie yra mafija. Ar galiu aš prie pirmas? Jeigu aš nežinau taisyklių, pasirodo, reiškia, ilgas, aukštas ir koks man daina. Nespėjau, kolega mane aplenkė ir labai iš pradžių galvoju, čia sakyti, nesakyti. Vis dėlto šerifas esu aš. Šerifas vis dėlto esu aš ir kolega labai gerai vaidina, tai aš iš karto mano nuomonę pasakysiu, kad yra mafiozas numeris 9. Gerai, ką tikrinat? Išklausom, ane? Ką 1, 2 ir 3 naktim tikrinot? Kaip? Ką tikrinot, kokie jūsų tikrinimai buvo 1, 2 ir 3 naktį? 1 naktį aš tikrinau apie 1. 2 naktį tikrinau šitą žmogų. Ir jisai buvo? Jisai neparodė nieko ženklų. Nesuprato mano ženklo rodymą. Kas nesuprato? Jis neparodė man, ką jis padarė? Ką vedėjas jums parodė, kai jūs tikrinot šalia esantį žaidėją? Blogas. Tai buvo blogas žaidėjas, kurį mes išbalsavom. O 3 naktį? Ir 9 tikrinot. O 9 yra blogas. O kodėl jūs nepasakėt kažko anksčiau? Į pradžiai buvo pasakyta instruktažas, kad būna visokių intrigų. Laukiu žaidimo ir laukiu žaidimo, kad būtų vystytųsi vesmas įdomiau. Aš jums pasakysiu visą esmę. Aš galiu miestelį pasakyti iš karto, Hebra, žiūrėkit, paprastas dalykas. Iš karto pasakau, 6 yra blogas. Kodėl? Dėl to, kad gydytojas gydė šerifą mūsų. Šerifą, ta prasme, mafija nešautų į savo žmogų. 100% yra šerifas. 6 yra blogas žaidėjas, šerifas yra 9, viskas. Ir tikimės, kad nebėra daugiau mafijos. Tikimės. O iki tol, ką būtumėt šovę judu? Jo. Aš tai kaip ir nuo pat pradžių 6 buvo, man jis didžiausia. Aš kaip paskutinį žmogų tikrinau. Dėl to norėjau, kad jį patikrintų, kad jeigu jis būtų geras, vadinasi kažką galima būtų. Bet man nesivelia su logika. Ta prasme, jeigu mafija šauna, kas gydytojas? Iš vis, kas gydytojas? Galite pasakyti, kas gydytojas? Atsiskleiskit. Šerifas 100% yra 9. Kas gydytojas jau dabar galima pasakyti? Taigi gydė. 100% šerifas yra 9. Tai 10, jūs esat gydytojas. Šerifas 100% 9. Balsuojam prie 6. Jeigu šiandien grybą užpjauname, viskas. Balsuojam prie 6. Viskas. 100% 6. Viskas. Taip, bet jeigu atsiskleidžia gydytojas, jisai pasako savo rolę. Nebėra vietos diskusijai. Aš jums sakau. 6. Pasitikėkit, pamatysit. Tai kas tu esi? Aš? Numeris 10. Gerai, whatever. Aš tiesiog sakau, kad... Jūs gydytoja ar ne? Aš ir ne. Aš tiesiog sakau, kad 6 tikrino, Tai šerifas arba 100% gydytojas, yra arba 10 gydytojas, bet ne, 6 versija nesutiko. Jeigu dabar užpjaunam grybą. Klausykit, jeigu aš sakau, kad 100% šerifas yra numeris 9 ir jis šiąnakt išgyveno, ar ne,
tai jum turėtų kažką sakyti, ne? Jo, nes jeigu 10. Tai aš sakau, kad jeigu jis pasakytų akivaizdžiai, kad aš gydžiu 9 žaidėją, būtų viskas aišku. Tarsi, mafija neturės antrą šansą, jeigu mes pataikysim. Tai jeigu tu esi gydytojas, tai kodėl negali? Tai va būtent. Aš nežinau, kodėl tau... Ta prasme, tai jeigu jums jau turėjo būti aišku, man atrodo, ne? Ne, supratom, bet, whatever. Ta prasme, aš tiesiog sakau, kad... Gerai. Tiesiog tu galėtum pasakyti, ką gydyti, tada būtų viskas aišku. Aš gydžiu žaidėją numeris 9, tai dėl to viskas iš karto logika paprasta. Jeigu jis gydė 9, reiškia, mafija jį šovė, reiškia, jį pagydė, akivaizdžiai čia mafija nešautų savo blogo žaidėjo pagal to šerifo versiją. Čia yra fake. Rokas sumaniai visą žaidimą verbuoja žaidėją numeris 3 - Ernestą. Žodžiu, prieš 6 balsuojame. Na gerai, labai patinka man. Metas balsuoti. Laikas dabar. Pradėsime nuo žaidėjo numeris 10. Jūs balsuojate prieš ką? Numeris 6. Numeris 6. 9. Galėt prieš save balsuoti. 6. Prieš save. 9. Numeris 6. Numeris 6, dėja, bet miestelis eliminuoja jūs. Geras žmogus. Ką jūs darot? Gydytojas negali gydyti to paties asmens 2 kartus iš eilės, todėl nenuostabu, kad mafija pašalino žaidėją numeris 9. Miestelis prablūkda. Pradėkim nuo žaidėjo numeris 10. Neturiu labai svarių argumentų, bet esu 80% įsitikinęs, kad liko viena mafija ir ta mafija yra numeris 3. Nebent numeris 5 labai geras aktorius ir tai yra jis, bet vis tiek esu linkęs prie numeris 3. Dėkoju. Žaidėja numeris 2. Lina. Man irgi dabar kažkaip tais, kad jeigu čia daktarą šerifo nebeturim, tai liko pasirinkimai 2. Trečia kažkaip niekas irgi niekad nekibino. 5, labai irgi atrodo miestelietiškas, bet nežinau. Tarp 3 ir 5 dabar toksai pasirinkimas. Dėkoju. Ernesta. Gal pat galiu Roko pasakyti? Jūs jau pasisakykit dabar jau. Įdomu, manoma, kad supranti 3 mafijos būtų. Ne, neįmanoma. Mafija, arba aktorius. Ernesta, pasakysiu taip. Čia yra, iš šitų 4 žaidėjų yra viena mafija. Pasakysiu dėl ko. Dėl to, kad... Žaidimas negali būti. Taip. Būtų 2, būtų žaidimas baigtas. Taip, tai vat. Tai... Pabandysiu kitą variantą, jeigu ne 10. Rokai, tu kalbėk, jau man neveikia matematika. Ne, nepritrūko mafija. Mafija šneka, va tie antrą žaidimo galą pradėjo. Ne, tai kaip, prašau man. Nu, tai kas jinai? O gal jūs? Tai taip. Bet realiai. Gerai, Ernesta. Ta prasme, tai... Čia kuo toliau, to įdomiau. Gerai. Jisai, tipo, daktaras ir ten patikrino, ir ten buvo... Leisim tau sugalvoti per bendrą diskusiją. Rokai, Jo, leisim pagalvoti. Jūs nieko nepasakėt. Bet jums reikia kalbėti, suprantat, nes jūs dabar iš esmės atrodot prasčiausiai. Kodėl? Nu, jūs atleiskit, ne iš išvaizdos, jūs puikiai atrodot. Bet žiūrėkit, pasakysiu labai paprastai. 10 aiškiai pasakė, kad tai yra gydytojas. Nu, per užuolankas, bet manau visi, kas girdėjom, suprato. Ne? Jau dabar tikrai galit man parodyti, kad esu gydytojas, nes tikrai tai yra geras žaidėjas. Jisai gydė šerifą, šerifas akivaizdu, antrą kartą mafiozai kažkas šovė, ne? Šerifas, kuris prieš tai buvo žaidėjas numeris 9, jisai sakė, tikrino jūs 2 kartus. 2 kartus ir jis miestui patvirtino, kad tai yra geras žaidėjas. Nu, kvailam turėtų jau būti aišku, kad tai yra geras žaidėjas. Tai yra 2 opcijos.
3 arba 5. Nu taip, nu tai arba jūs, arba aš. Nu realiai, jeigu šnekant iš argumentų pusės, ne, kas buvo sudėliota. Viskas. Tai... Bet kadangi aš žinau, kad, supranti, aš esu pilietis, dėl to aš ir nežinau, man sunku atrinkti, nors aš tas niekaip neįtariu. Nu, bet... Tai jeigu aš mirsiu šiandien, tai kas, ar dar turės miestelėnai šansą išgyventi? Turės. Vienas mafiozas. Neturės. Tai tada kažkaip kažką darykit, tik ne mane. Nu, aš nežinau, kodėl jis negali būti. Nes jis gydytojas. Kada jinai? Nes aš geras žmogus. Bet šerifas tikrino, žaidėja numeris 2. Tai šerifas buvo tikras šerifas, o ten buvo O jeigu tada tikrai Gintaras buvo šerifas? Tikrai ne. Nu, tu vieną čia savo tikrai niekad argumentų nepridėjai. Aš sakau faktas. Tai aš sakau faktas, kad aš esu pilietis. Bet galiu pasakyti, kas buvo gydytas ir į ką tikrai nebuvo šauta. Kas irgi, kaip ir prieš tai sakiau, yra įtariamųjų sąraše, tai, aišku, tas pats įtariamasis pasisakė, kaip numeris 5, tai numeris 5 buvo gydytas. Jį niekas nešovė, tai galėtų patvirtinti galbūt šiek tiek tai, kad jisai gali būti mafija. Bet čia vėlgi, tik tai turbūt labiau nuklystam į lankas, nes nei numeris 3, nei numeris 5 nebuvo nušautas. Čia jau bendra diskusija, nes jau kiekvienas apėjo. Tai bendra diskusija. Kadangi šerifas mirė, šerifo 2 kartus iš eilės gydyti negalim. Nes man pralaimėsim, aš noriu prizo. Visi mes čia dėl prizo esame. Tai jeigu numeris 2 tikrai yra geras žmogus 2 kartus tikrintas, tai realiai reikia tiesiog nuspręsti, ar tai yra 3 ar 5. 5 buvo gydytas, bet jį niekas nešovė, aišku, nes žino, kas šerifas yra. 50 ant 50. Arba 5 yra labai geras aktorius ir jis čia nuo pat pradžių labai gerai vaidino. Bet aš vis tiek labiau linkčiau prie numeris 3. Bet Neselė, atkreipkite dėmesį, aš jums visą žaidimą dėlioju, kad mes laimėtume. Tai aš labiau esu linkęs prie numeris 3. Nes ta prasme, kaip iš 4 žmonių 2 yra tikrai aiškus ir 2 yra 50 ant 50. Nu, gal labiau 30 ant 70. Tai aš sakyčiau, kad reiktų balsuoti numeris 3 ir tikėtis geriausio. Baigėsi jūsų bendra diskusija? Turi dar kažką pasakyti? Argumentų kol kas nematau kažkokių kitokių pasiūlymų. Gerai, pasakysiu taip. Mes išgirsime testamentą, bet tik tai tada, kai prabalsuosim. Jį išgirsime tik tai tada, kada mes jau būsime pasirinkę. Tikrai ne aš. Aš nežinau. Žinok, tada šaukiu, jeigu nori laimėti, nes aš kito varianto neturiu. Jis geras aktorius yra. Kažkaip taip jaučiuosi, nežinau, labai sunku pasirinkti, bet... Nu, čia 2 opcijos. Ir vienas sakė žiūri, ir kitas sakė žiūri, bet atrodo kaip nepaprastai. Bet realiai viskas yra ir... Ai. Bet ir mafija taip šnekėtų. Ir mafija maldautų. 5, 4, 3, 2, 1, 3. Numeris 3. Ką renkatės? Tai turbūt jisai bus, bet mane apgavo. Rinkitės. Numeris tavo. 5. 5. Numeris 5, balsuokit. 3. 3. Numeris 3. Numeris 3. Numeris 3. Jūsų finalinis šonas. Labai gaila miestelio. Ir labai noriu sužinoti, kas tas aktorius čia. Pasiklausykime, kągi pasakė mums šerifas testamente. Pasibijo mane šitą dalę. Tai visi likusieji miestelio gyventojai žinokit, kad 5 ir 10 yra kažkas vienas iš tų 2 žaidėjų. Reiškės, kad 3 buvo patikrintas, tai buvo geras pilietis. Ponius ir ponai, o tai reiškia, kad žaidimas baigėsi mafijos pergalę! Sveikinam! Didysis mafiozas Rokas Lukašaitis!